Labas, čia Investor LT. Ir sekmadienį, kaip įprastai, kalbamės apie finansų rinkos naujienas, aktualijas, apie tai, kas rūpi kiekvienam investuotojui. Kaip visada, pasižiūrėsime vaiko pinigų portfelio dinamiką, paskaičiuosime gautus dividendus už rugsėjo mėnesį, na ir kartu aptarsime, kas mūsų laukia artimiausioje ateityje. Pasidalinsiu savo planais, na ir žinoma, lauksiu jūsų komentarų, todėl parašykite, ką jūs manote, ką planuojate. Bus labai įdomu paskaityti ir pabendrauti. O aptarti tikrai yra ką, nes labai įdomi buvo savaitė, daug įvairių naujienų. Be to, ši savaitė ne tik uždarė mėnesį, ne tik uždarė dar vieną ketvirtį, bet ir užbaigė JAV finansinius metus. Ir žinome, kad rezultatai prasti, rinkoje nuotaikos niūrios, nes matome vienus iš blogiausių metų JAV istorijoje. S&P 500 indeksas paskutinius 3 ketvirčius krito žemyn, patekome į miškų rinką. Kalbant apie finansinius metus, S&P nukrito daugiau nei 16,5%, o nuo šių metų pradžios nukrito 25,3%. Šiuo metu S&P 500 indeksas siekia 3585 punktus. Ir ko gero, tai dar nėra dugnas. Apie tai dar pasikalbėsime, bet prieš tai, kaip visada, aptarkime 11 pagrindinių sektorių, kurie įeina į šį indeksą. Matome iš metų rezultatų, kad jeigu ne nafta arba energetinis sektorius, tai šis indeksas būtų gerokai žemiau. Ir būtent naftininkų įmonės šiek tiek lėtino kritimą. Matome, kad metų eigoje, kai visi sektoriai krito, energetikos sektorius augo 20,4%. Nors pastaruoju metu naftos kaina krenta, šiuo metu Brent tipo nafta kainuoja 85,5 dolerių už barelį. Ir galime suprasti, kodėl momente krenta, nes galbūt yra įskaičiuojama recesija, kai ekonomika sustos ir naftos poreikis mažės. Bet juk artėja žiema, šildymo sezonas. Plius žinome, kad JAV beveik ištuštino savo rezervus ir juos reiks papildyti. Todėl bus, priversta pirkti už bet kokią kainą. Tai tada greičiausiai vėl susiburs spekuliantai, kurie privers naftos kainą kilti aukštyn. Plius žinome, kad kitą savaitę bus OPEC susitikimas, kuriame gali nuspręsti mažinti naftos gavybą, kas irgi įtakos naftos brangimą. Todėl aš netmeščiau, kad dar galime pamatyti naftos kainą ir 120 dolerių už statinę. Na ir galbūt dar daugiau. O brangios naftos tai tikrai niekam nereikia, nes jie yra viena iš pagrindinių sudedamųjų, kuri įtakoja kainų augimą ir infliacijos didėjimą. Tęsiant apie sektorius, tai matome, kad mažiausiai krito taip vadinami necikliniai sektoriai, komunalininkai, kasdienių prekių sektorius ir sveikatos apsaugos sektorius. Kodėl taip yra, aš esu rengusi atskirus video, todėl kviečiu pasižiūrėti. O visos naudingos nuorodos yra šio video aprašyme. Kalbant apie įmonės iš šių sektorių, tai jau būtų galima galvoti, kad tikrai nemenkos korekcijos įvyko, kad kainos atrodo patrauklios, bet ar tikrai taip yra, mes pasižiūrėsime jų forvardinį PE rodiklį. Ir vertinant forward PE atskirose kompanijose, matome, kad bankų sektorius atrodo patraukliai pasikoregavęs, forwardinis PE siekia apie 8, pavyzdžiui, Citigroup 6, bet suprantame, kad taip yra todėl, kad čia yra didelė rizika. Nes jeigu pasipils įmonių bankrotai, tai bankai labiausiai ir nukentės. Toliau naftininkai, matome, kad jų favoritinis PE taip pat apie 8, atskiros medicinos kompanijos su pakankamai pigiais rodikliais. Toliau ryšių sektorius, kompanijos AT&T, Verizon su patraukliais favoritiniais PE rodikliais. Taip pat yra ir semikonduktorių nebrangiai kainuojančių, bet kartu matome ir krūvą kompanijų, kurios toliau išlieka brangios. Todėl korekcijas dar galbūt ir matysime. Aišku, kalbant apie augimo kompanijas, geriau vertinti dar ir PS rodiklį, price to sales. Pasižiūrėkime, čia Amazon jau nebetrodo toks brangus. Priminsiu, kad brangu yra, kai šis rodiklis virš 3-4. Bet matome, pavyzdžiui, kad Tesla 13, Microsoftas beveik 9, todėl tikėtina, kad korekcija dar bus. Nes investuotojai, suprasdami, kad didelio augimo kompanijose nebus, nuspręs atsikratyti šių kompanijų.
Ir būtent po ketvirtinių ataskaitų aiškiau matysime situaciją, o ketvirtinės ataskaitos pasirodys jau šį mėnesį. Kaip visada, atsiskaitimo sezoną atidarys bankai, todėl žiūrėsime, kaip judės rinka. Na, aš manau, kad korekcijos dar bus. Ir nors rinka koreguojasi ir greičiausiai ir toliau koreguosis, bet kas šį kartą yra daug blogiau nei būdavo įprastai, tai kad krenta viskas. Ne tik akcijos, bet ir obligacijos. Ir jeigu anksčiau buvo galima iš akcijų, na, nuosmukio metu pabėgti į saugius aktyvus, taip vadinamus bondus, obligacijas, tai yra paskolinti savo pinigus už palūkanas, garantuotas palūkanas, tai dabar nebėra saugių aktyvų. Viskas yra išparduodama, todėl viskas ir krenta. Ir suprantame, kad kai rinkoje yra daugiau pardavėjų nei pirkėjų, tuomet ir akcijos kainos krenta, ir obligacijų kainos krenta. O kai krenta obligacijų kainos, tai auga jų pajamingumas, bet kadangi infliacija yra didžiulė, tai ji viską ir suvalgo. Todėl pirkėjų rinkoje beveik nėra. Kalbant apie šalių obligacijas, tai jas išparduodant, kaip minėjau, krenta jų kaina, auga jų pajamingumas ir kartu silpsta to šalies valiuta. Todėl matėme, kad penktadienį Britanija priėmė sprendimą vėl spausdinti pinigus, na, kitaip sakant, didinti pinigų masę, stimuliuoti ekonomiką. Ką tai reiškia, kai infliacija aukšta, kai keliamos palūkanos ir lygiai grečiai metami į rinką papildomi pinigai? Na, tai reiškia dar didesnį infliaciją, bet kita vertus, Didžioji Britanija neturėjo kito pasirinkimo. Jų pensiniai fondai turi išmokėti pensijas ir kai pritrūksta pinigų toms pensijoms, jie priversti parduoti obligacijas, na, kad gautų tų pinigų. Ir kad nežlugtų ši skolos piramidė, turi atsirasti pirkėjas. O kai pirkėjų nėra, tuomet lieka vienas gelbėtojas - centrinis bankas. Aišku, šitas jų sprendimas buvo kritikuojamas ir Tarptautinis valiutų fondas, ir kitos finansų institucijos kritikavo, bet aišku, Britanija turėjo tą padaryti. Nes fondai dirba su dideliais pečiais, na, todėl jeigu pasipiltų maržinkolai, būtų labai sunku suvaldyti situaciją. Na ir todėl, kad suvaldytų paniką rinkoje, jis nusprendė vėl daryti QE. Ir klausimas, kuo būtų viskas pasibaigę, nes matėme, kad ir jų svaras praktiškai priartėjo prie pariteto su doleriu. Bet tada penktadienį pasirodė pranešimas, kad Britanija sušauks neįlinį susitikimą, na, ir svarstys apie ženklų palūkanų kėlimą. Ir būtent ta žinia sustabdė valiutos kritimą. Nes tokios silpnos valiutos Britanija ko gero neturėjo savo istorijoje. O kalbant apskritai apie pasaulinę obligacijų rinką, tai žinome, kad šiemet obligacijos krito beveik tokiu pačiu dydžiu kaip ir JAV akcijų rinka - virš 20%. O to istorijoje niekada nebuvo. Todėl, na, esame labai liūdnoje situacijoje. Na, mes pripratome gyventi skolą, skolos vis augo, ypač pandemijos laikotarpiu. Na ir dabar, kai pamatėme iš Didžiosios Britanijos pavyzdžio, daroma viskas, kad tik tas skolų burbulas nesprogtų. Bet tokie sprendimai suprantame, kad laimi tik tai šiek tiek laiko. O kokios bus viso to pasekmės vėliau, na, galime tik įsivaizduoti. Beje, labai panaši situacija yra ir Europoje. Čia irgi nėra obligacijų pirkėjų, yra tik pardavėjai. Na ir vienas vargšas centrinis bankas, kuris dar kažkaip bando laikyti šią rinką, pirkdamas skolas, kurios suprantame, kad yra bevertės arba minusinės, nes viską suvalgo didžiulė infliacija. Todėl matome tokiame fone, kad obligacijų kainos krenta, pajamingumas auga ir euras silpsta. Na, o stipriausiai šioje situacijoje atrodo žinoma JAV. Matome, kad yra nutekėjimas iš Europos obligacijų į JAV obligacijas. Bet ir čia yra žinoma milžiniškos skolos, tik tie, kad JAV iš principo gali dar spausdinti pinigus ir per daug nepakenks savo valiutai. Nes jie labiau nei Europą pasikėlė palūkanų normas, tas irgi turi įtakos valiutai. Plus pasaulinė ekonomika vis dar stovi ant dolerio piramidės. Jo visiems reikia, nes doleriais yra atsiskaitoma už žaliavas. Plus, kaip minėjau, ateina žiema, JAV pildysi savo rezervus, na ir klausimas, ar duos pakankamai pigios naftos ir dujų Europai.
Greičiausiai, kad ji bandys mažinti savo šalies infliaciją, bet JAF infliacija greičiausiai jau pasiekė savo piką. Na, o Europos infliacija, kuris siekia 10%, na, tai dar klausimas, ar čia jau ir yra toji viršūnė. Todėl, na, aš dalį savo grynųjų santaupų pakeičiau į dolerį, nes statau, kad euras dar silpnės dolerio atžvilgiu. Bet grįžtant prie JAF akcijų rinkos, manau, kad daug kas išsispręs per šį ketvirtą ketvirtį. Tada galbūt pamatysime ir dugną. Galbūt pamatysime panašią paniką kaip ir Didžiojoje Britanijoje ir Faresas priims panašius sprendimus. Pradės spausdinti pinigus, nelaukdami infliacijos sumažėjimo, na, vien tam, kad nesužlugdytų rinkų. Taigi, seksime įvykius ir viską sužinosime. O kalbant apie vaiko pinigų portfelį, čia irgi matome kritimą. Šiuo metu jo turtas siekia 5369 dolerius. Per savaitę neteko portfelis 1,4 procento. Priminsiu, kad S&P 500 per savaitę nukrito 2,6 procentus. Perėsiu per visą portfelį, kad matytumėte, į kokios pozicijos yra orientuotas šitas portfelis, na ir kokie rezultatai. Ir kai pagalvoji, tai gerai, kad investavau ir investuoju doleriais, nes viso laikotarpio grąža yra didesnė jau vien dėl valiutos. Ir aš pamenu vienoje Facebook grupėje, man bandė įrodyti, kad aš blogai darau, kad investuoju doleriais, na, o duoną perku eurais. Nors tada aš sakiau, kad žiūrint į viską, doleris tuoj pradės stiprėti. Bet tada mane išvadino buriančiai iš kavos tirščių, na, ir pasiūlė paskaityti ekonomikos vadovėlius, kad geriau suprasčiau situaciją. Na, nieko nepadarysi. Kaip aš sakau, visada tik laikas viską sustato į savo vietas. Na, o grįžtant prie portfelio reikalų, tai dar pasižiūrėkime, kaip žadėjau, į gautus dividendus už rugsėjo mėnesį. Jie buvo šį kartą rekordiniai. Matome, kad išmokėjo Intel kompanija, Johnson & Johnson, Pfizer, Microsoft'as, Walgreens Boots, Valia, kaip matome, per du kartus išmokėjo, taip pat AGNC Investment, tada kompanija Moss, Realty Income, OGN, Tyson Foods, Viatris, Newmont Mining, Rio Tinto ir Trow. Tai viskas susumavus gaunasi 21 doleris 25 centai. O iš viso per visą investavimo laikotarpį gauta 213 dolerių 59 centai. Tai buvo viskas, ką jums paruošiau šiandien. Ačiū Jums, kad buvote kartu. Ačiū už Jūsų laikus ir komentarus. Ačiū kanalo draugams rėmėjams už šios iniciatyvos palaikymą. Linkiu visiems gražaus likusio savaitgalio, na ir pozityvios ir sėkmingos ateinančios savaitės. Susitiksime lygiai po savaitės. Iki.